pripūtė 2,36 promilės. Mm-hmm. Kaip atsimenate tą nelemtą dieną? Ką veikite iki pagavimo? O ką jūs galite pasakyti, ką jūs veikite iki tol, kol iššokote iš balkono? Aš tikrai supratau, kad aš neįsiu ir nesikarsiu, kas be būtų, nes aš esu tiesiog žmogus, kuris ima ir padaro klaidų. Aš nieko nenužudžiau, jeigu aš kam nors ir pakenkiau, tai pačiai savo, bet niekam daugiau. Mano gyvenime yra buvę rimtų dalykų, tikrų traumų ir tikro skausmo ir tikrų ašarų. Tai čia yra šuts su bruknėm. Jūs vadinant savo kartą alkoholizmo kartą, o šiuolaikinę kartą narkomanų kartą. Taip. Tai ar savo sūnų taip pat laikote narkomanų kartos atstovų, klausia? Be abejo. Kaip jaučiatės žemindama savo pašnekovus? Neįmanoma pažeminti žmogaus, kuris nesijaučia pažemintas. Ir kai pasakai žodį feministė, tai visiems reikia kristi ant žemės ir voliotis. O kiek pati kartų per savaitę myliesi vidutiniškai? Kiek kartų per savaitę užsiemate seksu? Ar tave kas nors gniuždė vaikystėje? Edita, ar tave kas nors vaikystėje gniuždė? Ar tu patyrei kokias nors siaubingas psichologinės traumas? Ar tu patyrei kažkokią siaubingą psichologinę traumą? Tave kas nors žemino. Ar tave kas nors žemino? Tu išmoksti gyventi, tada, kai tu nepatinki. Ta žmogus, kuris pateikė tą klausimą, greičiausiai jam labai norėtųsi būti mildažytė, net ir pavairavusiai išgėrus. Kada paskutinį kartą vartojate alkoholio? Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Jo, tai, gerai, tai tie jau. Prieš miegą atsikeliant ir atsigulant, iš tikrųjų, aš irgi, žinokit, žiūriu viską, bet iš vienos pusės ramina, kelia labai morališkai, iš kitos pusės vis tiek baisu žiūrėti, kas gyvai vyksta ten. Nu, yra tas. Labai baisu, bet aš tau pasakysiu vieną tokį baisų daiktą, kad visa tai yra gyvenimas ir mirtis yra gyvenimo dalis. Ir galbūt geriau kartais mirt su garbė ir žino dėl ko, negu mirt be garbės, prisišiukšlinus, skausmuose, skurde ir nežinant, kodėl visa tai vyksta. Tai, o taip Putinas mirs. Kitaip jis nemirs. Tai žinai. Nu tai, aišku, gaila tų vaikų nekaltų, baisiai. Tie mažiukai dabar krūpčioje šakutėje nukritus čia, kas į Lietuvą yra atvažiavę, tie vaikai jau yra tiek persigandę, išsigandę ir jų tas nervinis, šį balansas yra visiškai nerviškai išsibalansavę, kad jo, ten daiktas kažkoks nukrenta, garsas didesnis, jie išsigastas, slepiasi. Čia mums, žinot, kaip praskanda naikintuvai, mes džiaugiamės, štai čia jėga NATO ar panašiai. Jie iš kartos čia buvo, kažkoks netgi video, man atrodo, internete, kur žmonės skrūptelėjo tik tai ir bėgo slėptis iš karto, išgirdė praskanda. Žinai, vaikų psichika yra vis dėlto labai labili. Ir taip, kaip jie susitraumavo, taip jie, jeigu bus įdėta pastangų, jie atsistatys. Bet kitkas, ką parodo, tu pasižiūrėk dabar, žinai. Mums dabar, kai tai pasidarė visuotinai, visiems svarbu ir taip toliau, tai mes labai susirūpinam. O kiek tokių vaikų apskritai gyvena Ukrainoje, kiek jų tokių gyvena Lietuvoje ir visam pasaulyje, kurie krūpčiojo nuo to, kad tėvas parėjo namo ir užtrenkė duris, arba jie krūpčiojo nuo to, kad motina, reiškiasi, taip pat jos dubasins. Ir tai vyksta nuolatos aplink mus. Bet ir mes visai nesam jautrus tam ir nesijaudinam, supranti? Ką daro visuotinis vajus? Taip, bet čia kol nesusiduriam, žinot kaip, aišku, čia nesusiduriam, aišku, čia, kadangi tu būna kartais nematai, kartais ne, gal neprigirdi kažko tai, bet kai susiduriat su to tiesiogiai, tai nu, visą laiką vis tiek ir to pati traumuoja tave. Bet. Aš, žinok, stebiuosi iš tikrųjų, bet kaip, kokie jauni žmonės yra vis dėlto jautrus ir pilietiški. Labai. Bet man kartais tai net per daug. Ane? Taip, man kartais net per daug. O kodėl per daug? Juk čia gerai yra. Ne, man kartais atrodo, tai kišimasis į svetimą erdvę. Kitas dalykas, kiekvieną kartą reikš savo nuomonę. Bet kokiu klausimu. Aišku, tu ją gali turėti, bet kodėl būtinai reikia apie ją pareikšti? Ir be to, jinai gali ryte būti vienokia, vakare kitokia. Nes per dieną gali labai daug visko atsitikti. Kas jaunimui ypač. tai, žodžiu, ir man kažkaip nu, neatrodo, kad būtina apie tai pranešti, nes o kas tada tau pačiam lieka. Ir apie ką mes šnekėsime su tavim, kai liksim dviese. Jūs ilgiausiai gyvavusi laida yra teisingai be du turgus, ar ne, kuris turėjo... Gal ne, bet jinai gana ilgai. Televizijos istorija. Nu, palyginus iš tokių gal taip tokio tipo laidų, jūs išgirsdavot daugybę N istorijų. Kiekvieną vis tiek tu pra save prasunki, kažkiek viskas pra tave praeina. Tu sužinai, tai lieka, tu ypatingos dalykus, kiekvienos dalykus iš viso prisimeni. Kaip jūs visą laiką su tuo išgyvenat ir darojate? Kiek kartų aš norėjau tą laidą baigti? Dėl to, kad manyje pačioje pradėjo atsirasti labai daug cinizmo. Atsiranda labai daug apnašų iš tikrųjų. Melas yra, kad žmogus gali būti visą laiką vienodai jautrus. Ne,
Yra tik tai tam tikros istorijos, kur tave tikrai paliečia. Bet tu esi žmogus, kuris turi padaryti laidą iš dviejų arba trijų istorijų per savaitę, surasti tam tikrą kiekį pinigų, kas yra pragaras, kaip tu pats puikiai supranti, ir padaryti ją kokybiškai ir žiūrimą. Yra va tiek dedamųjų. Tai aš tau pasakysiu taip, kad kai ateidavo redaktorės jaunas dirbti, ar ne, tai pirmą atlyginimą jos visada palikdavo ten, kur nuvažiuodavo filmuoti, po to situacija lengvėdavo, o paskui jau jos, reiškia, visai racionaliai galvodavo, kaip galima kažkaip tokiom, reiškia, bendraisiais resursais pagelbėti tai šeimai, bet jau be kažkokio labai didžiulio asmeninio indėlio, nes tu negali persirgti visom ligom, tu negali išmylėti viso pasaulio vaikų ir tu negali padėti viso pasaulio neįgaliem, seniem, vienišiem ir taip toliau. Tu gali pakeisti tiek, kiek tu gali ir geriausiai yra keista, aišku, aplinkui save. Tai, žinai, tai čia ir tada, kai tu supranti, čia yra tas pats su chirurgais, tas pats, kurie yra žiauriai faini iš tikrųjų savo viduje. Nu, bet didesnių cinikų, tai reikia paieškoti. Yra tiesos, ne? Medikai turi tą. Arba, pavyzdžiui, va, tu pasikalbėk su moterim, kurios dirba ten, sakykime, moterų krizių centre ir mato visas tas moteris, kurios ten... Problemas pagrindinės. Taip. Tai ir tu pakrapštyk ten giliau po tą pudrą ir cukrum ir visko ir paklaus, tai ką jūs iš tikrųjų manote? Ir jos tau pasakys, ką jūs iš tikrųjų manote? Jums teko su jiems bendrauti, ne? Be abejo. Nu, tai buvo mūsų, taip sakant, kaip dabar madoj sakyti, partneriai. Evelina klausė, kodėl apskritai nutrūko laida be du turgus? Nejaugi nebeliko kam padėti. Padėti tai visada yra kam, bet yra iš tikrųjų trys priežastys. Pirma, aš sakau labai sąžiningai, kai tai nustoja tave jaudinti ir kai tu nustoji tai daryti taip, kaip darytum sau, ir, žodžiu, man kriterijus yra paprastas. Jeigu aš tą laidą pati žiūrėčiau, tai aš ją darau. Bet jeigu aš pati jos nežiūrėčiau, tai aš ją nustoju daryti. Kai tau pradeda kilt klausimas, tai kaži, kam labiau reikalinga, ar mes tiem žmonėm, ar tie žmonės mum, kad mes padarytume laidą, vadinasi, atėjo metas sustoti, ar ne? Jeigu tu esi sąžiningas, taip, jeigu tu esi sąžiningas ir garbingas žmogus. Kitas dalykas, esant vat, šitiems visiems aparatėliams, kuris yra jūsų rankoje, kiekvienas žmogus, kuris susiduria su tikrai rimta problema, o tai yra vaikų lygos, tai yra, sakykime, kažkoks tikrai rimtas neįgalumas, kažkokie labai rimti lūžiai žmogaus gyvenime, tikrai žmonės yra jautrus šitoje vietoje ir jie tikrai saukos ir padės ir nereikia jokių tarpininkų. Tai vadinasi, kad tau lieka tokie sisteminiai bėdžiai, kurie truputį gauna iš socialinių reikalų ministerijos, truputį iš seniūnijos, truputį iš kažkur, bet dar truputėlį trūksta. Tai kas tokia laida žiūrės? Mm-hmm. Tai niekam tai yra neįdomu, nes jie net istorijos neturi. Galim truputėlį pereiti tuos laikus, sakykim, kai startavo viskas, ar ne? Galų galia, kai jums buvo, pavyzdžiui, 20 metų, ar ne? Kokie tai buvo apskritai laikai? Ką jūs mėgdavote veikti? Vakarėlį juk būdavo tokie? Žinai, aš tau pasakysiu, kad aš tave labai turiu nuliūdinti ir nuvilt. Nes aš iš tikrųjų vakarėlį rimti ir faini mano gyvenime prasidėjo, kai man jau buvo kokie 34-6 ir kai buvo mano vaikai jau paaugę. Bet kodėl, mano mama irgi tą patį pasakojo, sako, nebuvo kada, sako, nebuvo kada, reikėjo mokytis, dirbti, vaikus auginti, nes univerė jau čia vaikai. Ne, ir ne tik todėl, tiesiog pirmas dalykas tai įsivaizduo, kad nebuvo kur. Ai, ir nieko labai ypatingo nevyko. Ir buvo tokios labai ypatingo, tu įsivaizduok tokį dalyką, kad jeigu tavo tėtis turi sodybą ir toje sodyboje pirti, tai jau pas tave gali atvažiuoti, nu, net koks nors ir Modestas Paulauskas, kuris savo ruoštų turi, pavyzdžiui, windsurfingą, ar ne? Ir tu galbūt netgi su juo galėsi pabandyti paplaukioti, nes jis buvo vakaruose ir jį parsivežė. O kas nors galbūt atvažiuos dar iš krepšininkų ir atveš treningų, kurios galėsi nusipirkti. Tai žodžiu... Kažkas dar kolonėlė? Tai kažkas dar kolonėlė ir taip toliau ir taip toliau. Buvo kita vertus. Ne, iš tiesų nėra ko ten idealizuoti. Tik buvo ir visam šitam pilkam marmale vis tiek drąsių žmonių, įdomių žmonių, kūrybingų žmonių. Ir jie labai gerai matėsi, nes kai viskas pilka, o tu raudonas, arba žalias, arba geltonas, arba, nežinau, rožinis, tai tu švieti iš tolo, koks nors ten Antanėlis, tas pats Vytas Kernagis ir taip toliau, ir taip toliau. Va, tarp kitko, dabar aš pasižiūrėjau filmą apie Vytą Kernagį, man žiauriai patiko, tiesą pasakius, ir išklausiau masę nusivylusių žmonių, ir jaunų, ir ten vyresnių, kažkodėl jiems ten kažkas ne taip. Aš sakau, palaukit, ko jūs kabinatės? Visų pirma, puikiai padaryta emociškai, iš tikrųjų atrodo, kad jis su tavim šnekasi. Ir sakau, palaukit, o kas tas Vytas buvo? Jis nieks kitas nebuvo, yra ten kokie 3-4 pagrindiniai punktai jo gyvenime, bet toj pilkumoje jis buvo kažkas labai ypatingo. Ir jis yra mūsų visų gyvenimo ženklas. Bet tai nereiškia, kad jis ten skrido į kosmosą. Anaip tol.
Ir, nu, čia žodžiu, apskritai muzika yra dalykas, kuris kabina smegenis ir eina per visą žmogaus gyvenimą kaip niekas daugiau. Jūs turėjot fotosesiją labai rimtą, nes mačiau kelis klausimus, Karolina, aš kodėl kalbu apie tuos laikus, ne? Kur galima pamatyti iš karto, jūs, toks klausimas buvo, jūsų nuogos fotosesija ir ar įryštumėtės šiandien dar vienai? Yra tiesos, kad jaunystėje jūs pozavot fotosesijai nuoga? Ne, tai čia yra, dabar jeigu tu pasižiūrėtum Mildažytę nuoga, yes. tai dabar ją papildė Mildažytė girta. Kitaip sakant, mano reiškia asmenybė. Permušytas? Nežinau, aš nesigilinu. Reikia dar kartą Mildažytę nuoga padaryti. Aš tikrai nesigilinu, bet tai nebuvo koks nors mano noras didus. Tai buvo toks, ta situacija ir buvo man labai nemaloni dėl to, kad tai buvo tokia pusiau apgaulė. Ir kai tas žmogus vis dėlto tas nuotraukas publikavo prieš mano valią ir aš jau buvau ištekėjus ir taip toliau, tai man buvo greičiau nemalonu ne pats faktas, nes man jos nei patiko, nei nepatiko. Ir jeigu aš norėčiau, tai aš nusifotografuočiau. Beje, savo 50-mečio progą turėjau tokią mintį ir net buvau paskambinus fotografui. Bet? Ir buvo, laiko neturėjau. Tikrai, tikrai. Ir, žodžiu, ir mes net buvo, ir galiu net fotografo pavardę pasakyti, bet paskui neturėjau laiko, taip ir nieko neįvyko. Tai aš nematau tame nuogume apskritai nei baisaus, nei gero, bet tai kodėl reikia ant tų nuotraukų uždėti ružavą viražą, kad tu atrodytum kaip paršelis. Tai mane no, čia jau, jo. Yra kita istorija, dar įdomesnė su tom nuotraukom paskui jau, kaip jas publikavo ir kaip aš tada pagavau spaudą. Tai va, tai buvo labai įdomi istorija. Buvo pakartotinas tiražas kažkaip? Ne, pakartotinas. Žodžiu, jau aš tada dariau Bobų vasarą, jau buvo antrą kartą ištekėjus. Gal laukiausi Mykolo, gal ne? Gal dar ne. Žodžiu, kad jau vieną kartą aš tas nuotraukas nuėjau į leidyklą ir iš knygos Lithuania Nude buvau išėmusi. Ne, tai buvo lietuviškas kažkoks leidinys, ten tratatam. Nes man jos elementariausiai nepatiko. Ir tai nėra mano vienintelė nuogos fotosesija, bet kitos man patinka. Ir kitos nėra publikuotos. Tai, žodžiu, ir aš jas išėmiau. Tai vadinasi, autoriui turėtų būti aišku, kad man tai nepatinka. Tada, žodžiu, bet jis vis tiek jas publikavo tik jau vokiškam leidinį. Nu ir tada prasidėjo ten lapių medžioklė. Ir kažkokia ten tetutė man skambina, ar ten jūs, ar ten ne jūs. Aš sakau, kad ten ne aš. Tada man skambina iš Lietuvos ryto, ar ten jūs, ar ten ne jūs. Aš sakau, kad ten ne aš. Tada Deutsche Welle? Ne. Tada aš paskambinu tam reiškiasi fotografui ir sakau, jeigu tu pasakysi, kad ten aš, tu negyvas. Žodžiu, bet aš pati... Tuo metu pirmadienį svedžiau tokią tiesioginę programą, jinai vadinosi Dublis, ir aš galvoju, puikiai tema, jeigu jau turiu būti išprievartauta, tai kaip tikra prancūzė, pajusiu malonumą. Na, žodžiu, tai aš tada apklausiau tą didų žurnalistą, kuris ruošė straipsnį apie tai, kad Mildažytė gal, o gal ne Mildažytė, bet reikia, kad tiražą išpirktų, tai gal ir Mildažytė. Labiau Mildažytė negu Mildažytė. Šiam kiam. Ir, žodžiu, tada nuėjo mūsų korespondentas tą patį rytą, tai ten Mildažytė ar ne Mildažytė, tas didus, reiškia, žurnalistas atsakė, kad ne, tai ne Mildažytė, tik tokia pat graži kaip Mildažytė. Ir aš vakare išėjau į eterį, padariau visą tą siužetą, kaip visi neigė, tame tarpe pasikalbinu savo vyro, paskui sakiau, niekada netikėkite, ką rašo ekstra, nes ten iš tikrųjų buvau aš ir buvau atkeršiusi. Kaip stipriai, geras. Taip va. Sužavėk savo antrąją pusę ir pasipuoš kokybiškų seksualių apatinių trikotažų. Fantazijos.lt parduotuvėse tu tikrai viską gali rasti. Kūno kojinių, korsetų, apatinio trikotažo vyrams ir moterims. Jie suteiks daugiau pasitikėjimo. Tai yra nuostabi dovana ir šiaip aš manau, labai geras dalykas, kas mėgsta nenustoti žaisti. Fantazijos.lt. Edita, mes kiekvienoje laidoje dažnai sulaukiam tokio klausimo, tie svečių, kas jis toks, kad ir koks žinomas žmogus bebūtų. Todėl visą laiką pragooglinam ir žiūrim, ką prie vardo pavardės meta dažniausiai paieškoj ieškomų sinonimo kažkiu tai arba dalyko apie tą žmogų. Tai Edita Mildažytė buvo taip, ir Beata Tiškevič. Čia interviu, bet jisai pramušė viską, labiausiai čia klausinėjamas dalykas. Edita Mildažytė vaikai, Edita Mildažytė Facebookas. Jūs neturit Facebook'o? Ne. Kodėl? Kad man jo nereikia. O Instagram'ą? Ne. Nieko, iš socialinių? Ne. Nėra laiko? Ne, aš tiesiog neturiu ką apreikšti žmonėms. O bet kitų žiūrėti? Man neįdomu. Man kas yra įdomu, aš pasiklausiu. Aš sustinku gatvę ir pasiklausiu, kaip tu gyveni. Nes aš netikiu to, kas yra ten. Mama, bet tu aš tau pasakysiu. Albumą atsiūs savo. Bet
Bet aš, žinai, tau pasakysiu dar vieną tokį dalyką. Aš nežinau, kaip atrodo Facebook'o paskyra. Kaip tai atrodo ir kaip tai veikia, nemačiau, neįdomu. Aš neturiu poreikio tam. Tiesiog. Ir aš manau, kad... Bet nejaučiat, kad kažką prarandat, ten, tarkim, greitosios informacijos to, tarkim, šaltinio kažkokio, tai sakykime, nes per socialinius tinklus labai greit informacija ateina. Mes matom, pavyzdžiui, kas yra ten BBC arba ten lrt.lt puslapiuose, būna paros po dviejų informacija tam tikra. Nes... Jeigu aš dirbčiau, sakykim, žinių tarnyboje, tai galbūt tai turi reikšmės. Aš to pasakysiu tokį dalyką. Aš ruošiausi kaip tik į labą rytą, man regis su Ignu ten kažkoks buvo pašnekėsis ir matau žodžiu, kad mirė Šerėnas žinutė. Ir paskui kažkas man sako, bet aš jau buvau savo Facebook'e pasidalinęs ten prieš 2 valandas, o aš sėdėjau montaže, aišku, kaip visada, ir sakau, nu ir kas? Tai jis nuo to atsikėlė, kas pasidarė? Kad aš sužinau 2 valandom vėliau, tai to žmogaus tiesiog jau nebebuvo ir viskas. Ką aš turėjau padaryti. Čia supranti, toksai, galbūt tokia dalyvavimo iliuzija yra, aš net nežinau. Jeigu to neturi, tai jie galbūt jeigu įpratę nuo vaikystės, nuo mažens, tai jiems gal tai yra būtina ir reikalinga. Čia yra tas pats, kaip aš nežinau, tu nesmilkaigi smilkalų, ar ne, bet koks nors indas turbūt negali gyventi be jų. Ir tu jų nepasigendi, nes tau jų tiesiog nereikia. Tai aš neturiu poreikio, aš nesimaivau visiškai, man tiesiog, ir be to mane trukdo ir mane nervina. Aš, pavyzdžiui, visą laiką vaikštau išjungusi telefono garsą. Ir kai pareinu namo, tai aš jį padedu toli ir man niekada niekas neprisiskambino, nebent aš pati atskambinu. Tai man tiesiog aš mėgstu planuoti savo dieną taip, kaip aš ją planuoju. Ir nenoriu, kad man vienas telefono skambutis ją pakeistų, išskyrus tos atvejus, kaip yra iš tikrųjų rimta ir svarbu. Gerai, važiuojam toliau. Edita Mildažytė girta Google'as, Edita Mildažytė Wikipedia, Edita Mildažytė jauna, Edita Mildažytė kontaktai, Edita Mildažytė... O tarp kitko, jūs dažnas dalykas, kaip vedėjai veda, televizijos vedėjai veda renginius. Jūs to užsiemat? Ne, dabar jau ne. O anksčiau, kada nustojat? Taip jau visai, turbūt po Ginto mirties, iš tikrųjų. Aš nebenorėjau ir man... Matai, kas yra. Tas emocinis kontaktas su žmogum yra tada, kai tu gauni mainus. Tai yra atiduodi ir pasikrauni. Tai, pavyzdžiui, atlikėjai arba roko kokį nors atlikėjai, arba netgi stand-uperiai arba humoro, jie atiduoda ir gauna atgal, ar ne? Aš jau priklausau tai amžiaus grupiai, kai tik atiduodi. Ir apskritai aš esu iš tų žmonių, kur... Iš manęs ištraukė energiją, minę. Ir aš atsimenu, ne tada, kai važiuodom ten su Bobu vasarą, su kažko, kas buvo, aišku, labai faina, nuostabus laikas, aš paskui grįždavau po tų koncertų ir sakydavau, aš noriu ko nors dabar tokio paprasto pavalgyti, kokių kotletų ar ko nors. Ir aš noriu dabar gult ir šiltai užsiklot ir gulėt kokiuose nors namuose, kas yra arčiausia. Kad išsigulėt, kaip koks sumuštas šuo. Man tai kainuodavo iš tikrųjų daug pastangų ir... Tas tikrai emocingas bendravimas, o kitaip aš nemoku. Taip. Nes kitaip tas ir nebeturi prasmės, ir nėra jokios prasmės. Tai man tas neteikia džiaugsmo. Gal kada nors, pavyzdžiui, nežinau, parašęs kokią nors knygą, aš ten su kokią nedidelę auditoriją ir bendraučiau. Bet nematau jokio reikalo dabar tą daryti. Mila Edita, rugsėjo mėnesį jūs atkreipėte didžiulį visuomenės dėmesį į save, po to, kai buvote sulaikyta neblaivi už vairo Vilniuje, Nemenčinės plente, pripūtė 2,36 promilės. Mm-hmm. Kaip atsimenat tą nelemtą dieną? Ką veikite iki pagavimo? Nieko aš labai neveikiau, aš niekur neturėjau važiuoti iš sodybos. Ir, žodžiu, mes prieš tai šventėm. Ir aš iš tikrųjų laukiu, kol atvažiuos filmavimo grupė filmuot natūrą. Nu, žodžiu, ten buvo serija visokiausių, keisčiausių dalykų. Aš niekur neturėjau važiuoti. Aš, nu, negaliu sakyti, kaip buvo iš tikrųjų. Bet tai buvo visiškai nebūdingas dalykas. Ir, nu, pavyzdžiui, aš šitą klausimą galiu atsakyti taip. O ką jūs galite pasakyti, ką jūs veikite iki tol, kol iššokote iš balkono? Ir kaip jūs jautėtės, kai iš jo iššokote? Nu, vat taip. Niekaip. Tai nėra ką sakyti. Čia nėra ką sakyti. Palikinimas čia buvo stiprus. Nu, tai taip ir yra. Viskas. Susisuko tiesiog... Jeigu tu padarai durnystę ir nesąmonę, ką tu apie tai gali pasakyti? Nieko. Tai yra tas pats, kaip, pavyzdžiui, vaikas, žinai, sugalvoja, kad jisai šoks dabar į sukurį ir jau iššokęs į tą sukurį, supranta, ką jisai padarė. Ir kad jis turbūt nebegalės iš ten išlipti. Nu, vat ir viskas. Tai ir visas atsakymas. Nu, kai tau nutraukia galvą, tai tu būni be galvos višta.
Bet jūs taip čia sakėt, kad buvote išgėrusi butelį vyno. Kodėl nutarėte vairuoti apskritai išgėrusi, kur jums reikėjo nuvažiuoti? Man niekur nereikėjo nuvažiuoti. Žodžiu, aš neturiu atsakymų į tos klausimus. Viskas. Naktį praleidote policijos areštinėje. Papasakokite, prašau, įspūdžius iš ten. Koks tai jausmas, ar duoda pavalgyti, ar duoda užsikloti, ar lengvai išsimiegojote? Kokios mintys sukosi galvoje tuo metu? Nu, aišku, kad aš nemiegojau. Tai koks gali būti, kokia gali būti kalba apie kokį nors miegojimą? Mintys buvo sudėliotos labai aiškiai. Aš aiškiai supratau, kas vyksta visur, pradedant mano namais, baigiant, kas vyksta portaluose. Ir koks yra pasitenkinimas mano priešų ir kokia yra nuostaba visuomenės. Jūs turite daug priešų? Visi save gerbiantys žmonės šiek tiek jų turi. Tai kitas dalykas, trečias dalykas. Aš tikrai supratau, kad aš neįsiu ir nesikarsiu, kas be būtų, nes aš esu tiesiog žmogus, kuris ima ir padaro klaidų. Tai, kad tu padarai klaidą, tai nereiškia, kad tu visą likusį gyvenimą toj klaidoj turi likti. Tai aš ją pripažįstu, aš už ją atlieku bausmę, tame tarpe viešą ir socialinę, finansinę ir dar negaliu vairuoti. Tai žodžiu, o areštiniai visiškai normaliai aš ten praleidau tą naktį, tik tai tie, kad visą laiką bėgo vanduo išvietė ir aš, jeigu jį užsuku, tai tada, žodžiu, jeigu aš uždarau tą bakelį, tai tada nebėga ir krane ir aš negaliu atsigerti. O jeigu aš atidarau krane, tai tada pradeda, tai žodžiu, paskui man pakeitė kamerą. O aš nevalgiau dėl tos priežasties, kad prieš tai buvo ekskursijų Lukiškių kalėjime ir ten toks labai fainas, žodžiu, prižiūrėtojas, buvęs prižiūrėtojas, kaip paaiškėjo. Papasakojo? Mūsų vežiojo, ne, tai buvo tiesiog mūsų vairuotojas, kuris pasirodo ten dirbęs, bet mes to nežinojom. Ir kažkaip tai išėjo kalba apie valgymą. Sakė, nevalgykit kalėjime, nes tai yra ženklas, kad jūs ten sugrįšite. Tai aš dėl viso pikto nevalgiau. Prisiminėt tokio, ar žinutė parašė, Edita, tik tu nevalgiai. Aš neturėjau telefono, aš neturėjau asmeninių daiktų. Tai jūs prisiminėt tiesiog tokį dalyką? Ne, tokia labai maloni ponia. Ten paskui jau mane, aišku, pradėjo atpažinti ir taip toliau, aišku, kad vyko ten matyt tam tikras, taip sakant, komunikacijos ir visur kitur, bet man labai patiko toksai mano... Policininkas, kuris mane pagavo, kuris paskui manęs atėjo aplankyti, taip nedrąsiai, aišku, jis negali to daryti kaip pareigūnas. Bet aš atsimenu, kai jis jau mane nuvežė, sako, žinot ką, man paprastai būna negaila tų žmonių, kuriuos aš pagaunu išgėrusius už vairo. Bet sako, jūsų man, žinokit, tikrai gaila. Tai man buvo pats didžiausias komplimentas. Tuo požiūriu, kad net ir šitoj situacijoje aš matyt sugebėjau išlikti kažkokia pakankamai žmoniška ir matyt užtektinai mandagi. Tai va, tikrai nesididžiuoju, nemanau, kad tai yra pagirtina, nemanau, kad čia yra didus mano gyvenime žygdarbis, bet negalvoju, kad tai yra mirtis. O kokios mintis tuo metu sukosi? Vis tiek, pavadinkim, taip yra lengvas pachmėlas, kur tu blaivaisi, negali užmygti, prasideda stresas ir pirmas mintis, galvoja, blema, kas dabar bus, kaip dabar reikia daryti? Ne, tai aišku, aš viską labai aiškiai supratau ir supratau, kas vyksta. Ir pagalvojau, kad pirmiausia, žinai, aš kaip apie tai aš pagalvosiu rytoj. Kaip iš vėjo nublokšti. Ne. Aš pagalvojau, kad pirmiausia, aš turiu atsiprašyti žmonių. Tada aš turiu atsiprašyti be abejonės savo darbdavių arba nu, LRT administracijos. Tai pirmas dalykas, ką aš padariau, kai atgavau telefoną. Tai pirmiausia, parašiau ir paskambinau jiems. O paskui parašiau laišką visuomeniai su atsiprašymo tekstu. Tai va ir viskas. O dar aš net buvau sugalvojusi, kad gal man reikia išeiti pas to žurnalistus. Ir pasakyti, kad aš apgailestauju ir kad ten visą ką ir visą ką, bet man tiesiog patys pareigūnai sakė, neikit. Sakau, kodėl? Aš sakau, pakankamai atviras žmogus ir aš tikrai turiu ką pasakyti. Jie sako, žinot, mes esam iš dalies teisininkai. Tai kai nėra medžiagos, tai jos ir nėra. O kai yra medžiaga, tai jinai ir yra. Ir aš tau pasakysiu, kad tas patarimas yra tikrai labai protingas ir labai naudingas. Nes dabar mano tos nuotraukos būtų tiražuojamos iš visų jėgų ir iš peties. Labiau negu nuogos. Labiau, jos nebuvo labai gal tiražuojamos. O kaip pasibaigė jūsų sausį, pasibaigęs teismo procesas? Kokią bausmę gavot? Kiek laiko atimtos teisės? Jūsų? Pusantrų metų. Ir piniginė? Ir 17 500 bauda. Daugokai. Taip, tai visi čia, kadangi vis reikia paeskaluoti, tai vis ten... Palygina su kokiu nors tai teisėjų, kuriam tik 5 000, tai su dar kom nors. Bet aš manau, kad teisėja šiuo atveju pasielgė labai teisingai ir man tai yra geriau, negu kad būtų kokia nors labai humaniška. Nors jis yra nelogiška ta būda, todėl kad mano automobilis yra lizinginis
ir aš už jį buvau sumokėjus, nu, sakykime, ten kokius 8 tūkstančius, ar ne, tai vadinasi, tokia dalimis man ir priklauso. Mhm. Tai konfiskuojant, turėtų konfiskuoti tą dalį, kuri man priklauso, bet ne tą, kuri priklauso vis dar bankui, ar ne? Logiškai. Ar ne? Bet įstatymo raidė sako taip, ir aišku, kad teisėja labai teisingai pasirinko, kad nebūtų kokių nors ten įtarinėjimų ir didelių išvedžiojimų, ir man tai yra 100 kartų naudingiau sumokėti didesnę baudą pinigais, negu klausytis ilgų išvedžiojimų ir postringavimų apie tai, kaip, o gal Mildažytė darė poveikį, o kas iš to išėjo ir kodėl čia vienaip ir kitaip atsitiko. O kaip jūs po to jautėtės, nes aš turiu kolegą, kuris panašioje situacijoje buvo, ar ne, ir jis pakankamai ilgą laiką iš tikrųjų save ėdė labai ir nesakysiu, kad čia dabar savo atleido ir panašiai. Jisai su to gyvena, padarė tam tikras išvadas, pavyzdžiui, ar ne, ten atsisakė alkoholio, tokia savigrauža kažkokia, gal jam truputėlį baigėsi ir sumažėjo. Kaip jūs pati, po kurio laiko jūs jautėtės, sakykime taip jau, geriau, gal praėjo kažkokia tai gėda, ar savo atleido, ar čia buvo iš karto, ar kaip jūs dabar jaučiatės? Matot, kaip yra. Aš neužsiminėjau savigraužą tais atvejais, kai nieko negalima pakeisti. Mhm. Tai kai tu gali pakeisti, tai paėmi ir pakeiti. Dabar pergyventi dėl dalykų, kurie yra nepakeičiami, viskas, taip yra, tai yra padaryta. Tai yra tas pats, kaip apverkti, kad sugriuvo tavo namas, bet jis jau sugriuvęs, tai arba statai nauja, arba sėdi ir audė ant griuvėsių, viskas. Ieškot sprendimą daug geriau. Tai viskas, tai aš pasidariau išvadas, supratau, kad šito aš nepakeisiu, kad aš nieko nenužudžiau, nieko baisaus labai neatsitiko. Iš tikrųjų, taip, jeigu aš kam nors ir pakenkiau, tai pačiai savo, bet niekam daugiau. Tai kaip ir neturiu prieš ką labai atgailauti, o išvadas aš padariau. Ir, žodžiu, ir pradedant to, kad atlieku bausmę, kuri yra skirta, teismo, tai dar atlieku ir kažkokia, tai, taip sakant, visuotinė talžymo, ten voliojimo degutė ir plunksnuose ir taip toliau, ir taip toliau, kas kitu atveju būtų visiškai apeita. Nes tokių kaip aš, per praeitus metus buvo 5000 kažkiek. Bet visos tos istorijos nebuvo tokios žymės. Kita vertus, aš iš to irgi nedarau tragedijos, todėl, kad žmonės labai aiškiai supranta, kad aš irgi esu žmogus. Ir mane irgi galima išvesti iš pusiausvyros, kad gali atsitikti kažkokie dalykai, kur tu pasielgi neadekvačiai. Tai, žinai, aš esu tik tai kitas dalykas. Mes esam tokia maža valstybė ir tas toks provincialumas, jisai pasiekia kažkokio apokaliptinės tragedijos mastą. Pavyzdžiui, aš žinau, kad Katrin Deneuve, kuri yra Prancūzijos dievaitė, ar ne, per savo ten kažkokį tai jubiliejų, taip jau linksminosi restorane, kai ten buvo privemti fortepijoną ir kas tik tai nori, ir apie tai prancūzų spauda nerašė. Visi solidariai. Nes... Mylėjo ją. Taip, mylim. Taip, taip. Serapinas Martynas jūsų klausė, kiek kartų iki lemtingo įvykio jūs yra nepagavę, kai vairavote neblaivi? Nu, arba jisai visiškai kvailas, kad pateikia tokį klausimą. Kaip dabar tu įsivaizduoji? Kad net, jūs atsakysit? 16. 16. Nu, tai kaip galima, jums nereikia studijuoti žurnalistikos, mielasis, jūs neteisingai pateikiat klausimus. Tai yra blogas klausimas iš esmės. Jis negali būti atsakytas, tai pirma. Antra, bet iš tikrųjų, tai aš nebuvau iš tų, kurie važiniai išgėrė, iš tikrųjų. Aš net nesu iš tų, kur, pavyzdžiui, eidavo į ten kokius priėmimus ir jeigu galvoja, kad gers kokį nors šampaną, tai taurė šampano nieko, aš nevažiuodavau. Tiesiog aš nueidavau pėsčia. Tai buvo, žodžiu, aš kai padarau, tai padarau iš visų jėgų. Ir taip, kad jau jaustusi. Ar buvo, mano kitas klausimas bus labiau spaudimas iš kolegų, kad vat, čia dabar mes norime turėti tik tai, žodžiu, pačius ten švenčiausius žmonės savo tarpe. Buvo. Ir kažkoks spaudimu, kad truputį editavo čia pagalvo. Buvo, gal buvo, konversiją? Buvo ir apklausos ir tas ir anas, bet aš labai paprastai pasakiau, klausimas yra, kaip jūs formuluojate klausimus apklausai. Nes jos galima suformuluoti vienaip ir jos galima suformuluoti kitaip. Dabar aš netgi pati parašiau projektą, kuris vadinasi Pelinų medus. Ir tai yra apie tai, kad nebūna, yra baltasis metraštininkas ir yra juodasis. Mes visi nešventėjai. Kitas dalykas, kaip aš atsitiesiau, suprantat? Jeigu tai būtų iš tikrųjų kažkoks rimčiausias įvykis mano gyvenime, tai gal tai mane būtų labai sutraumavę. Bet tai yra tiesiog kvailystė, ačiū Dievui laimingai pasibaigusi. Mano gyvenime yra buvę rimtų dalykų ir tikrų traumų ir tikro skausmo ir tikrų ašarų. Tai čia yra šuts su bruknėm ir viskas. Supranta, tai yra vienas iš nemalonių dalykų, nes jis yra viešas ir labai garsiai nuskambėjęs. Jeigu visas tas pats faktas būtų
nežinau, Zosės iš Balbieriškio, tai būtų Zosės iš Balbieriškio, viskas. Šitie klausimai yra labai svarbu žmonėms, kurie turi labai jautrę savivertę ir kurie mato save, vat, kaip tame veidrodėje atspindyje. Tai yra, jie save pažįsta kitų akise, taip kaip meilė yra žiūrinčioje akise, ar ne? Ir tada tau labai rūpi, kaip tu atsispindi visuomenės, reiškia, tam veidrodyje. Aš gyvenu savo vidinį dvasinį gyvenimą. Aš nesu tas fantomas, kuris yra kažkokia ten ta mildažytė. Aš už tai ir neturiu socialiniuose tinkluose susikūrusi savo iliuzinio kažkokio pasaulio. Iliuzinio pasaulio, savo fantomo, kuris, kai dingsta, tai kaip kažkokia rusų influencerė verkia, kaip ne, jau 5 metus ten, o Jėzau Marija visą visą gyvenimą. Dušų svajuoja su dasna žyla, su treda vėki. Tai suprantat, jeigu tu iš tikrųjų kuri, aš nežinau, tai gali būti nebūtinai tavo paties pavidalas, bet tai gali būti, nežinau, labai gražus išpuoselėtas alpinariumas. Ir tau staiga ateina į išrauna ir išdarko. Žinoma, kad tu labai pergyveni. Tai jeigu aš būčiau kūrus tą fantomą, suprantat, bet negyvenusi tokia, kokia aš esu, tai man turbūt labai skaudėtų. Nes man sugriuvo kažkas, kas buvo mano, bet aš iš esmės kokia buvau, tokia likau. Tik tai tie, kad esu padariusi nesąmonę, arba nebuvau padariusi nesąmonės, arba esu padariusi nesąmonę, apie kurią niekas nežino. Vat ir viskas. Vat ir visas skirtumas. Suprantat, juk mes, kai liekam vieni, tai būnam visokie. Jo, tos kaukės nieks nemato. Kaip sako, tai žmogus turi 3 kaukės, ar ne? Vieną, kur mato visi, antrą, kur mato draugai, ir trečią, kur nemato niekas. Aš manau, kad tų kaukių yra dar daugiau. Dar daugiau. Dar daugiau. Nes dar mes turim ir save apgaulės kaukę prieš pačių save. Ir tik tada, kai atsidūrėm jau visiškai, visiškai dievulio akivaizdoj, tai va tada mes pamatom, kas mes iš tikrųjų esam. Tai čia, žinai, bet visa tai dar kiekvienam atsitiks. Tai kad negreit. O, nieks nežino. Nieks nežino. Žinai, bet vėl grįžtant prie Ukrainos įvykių, ne? Mums labai baisu, nes ta mirtis pasidaro labai akivaizdi ir jinai pasidaro šalia. Bet niekas šalia mūsų ir neina nuo mūsų gimimo labiau šalia, kaip mirtis kasdien. Taip. Tai yra visiškai taip. Mes tarp kitko tos pačius analitikus vis pažiūrim, tai vat, kaip tik vakar, man to daro užvakar, jie kalbėjo, kad labiau dabar, labiau žmonės apskritai bijo ne mirties, o realybės. Nes ta realybė yra daug baisesnė už mirtį dabar, kas ten vyksta apskritai. Be abejo, kad taip yra. Ir ta realybė bus dar baisesnė, kai visa tai pasibaigs. Nes dabar tai visa tai važiuoja ant hormono, ant adrenalino ir valios. Ir yra, supranti, ir dabar yra didvyriškumas, dabar yra kažkoks tavo herojus, tu negali būti blogesnis negu jis. Ir dar vis tiek visa visuomenė, jie yra trumpų distancijų bėgikai. Maratonininkų yra labai nedaug. Ir maratoną išbėgti, tai yra nugyventi visą gyvenimą. Supranti, o tame būna visko. Tai kalbant apie šitą mano atvejį, tai irgi. Taip, aš nikstelėjau koją, bėgdama maratoną. Man truputį paskaudėjo, bet paskui atsistatė. Gerai, kad be ilgalaikės traumos. Jolitas rašo, viename interviu jūs sakėte, kad kiekvienas toks atsitikimas, kai pagaliau pagauna už vairo su promilėmis, kur nors tave atvedė. Jūs atvedė į naują LRT laidą ant žurnalo viršelio, gal ir dar kažkur. Ar manote, kad žmonės pagauti už vairo girti, atvirai nepripažįstantis savo problemų, kaltinantis visuomenę alkoholizmu ir jaunus žmonės, narkomanų karta, yra verti būti rodomi TV ekranuose ir žurnalo viršeliuose, kaip sektinas jūsų pavyzdys? Nu, ir ką jis dabar čia pasakė? Čia žmogus truputėlį gal pyksta, kad jūsų nekencelino, taip aš norėčiau pasakyti. Ir čia toks gal prievadas prie to, kad buvo keli klausimai, jūs vadinant savo kartą, alkoholizmo kartą, o šiuolaikinę kartą narkomanų kartą. Taip, taip, ir galiu labai pagrįsti aiškiai, nes visa mano kartos kultūra, ar tai būtų, nežinau, ar tai būtų Keruako kelyje, ar tai būtų kokia nors nežinau, Naktis Lisabonoj, ar tai būtų bet kuris Hemingvėjus, ar tai būtų bet kuris Remarkas, visur yra geriamas vynas. Ir visur yra vienai par kitaip susiduriama su alkoholinė kultūra. Taip? Mes ją galim, tai gali būti, nežinau, sidras, alus, vynas, bet kas. Ir mes dainuojam Traviatoj, pakelkim taurę linksmybės, bet neužtraukim, mes, žinai, kažką tai suktinę. Taip? Nes tai yra tokia karta. Tai yra visa krikščionybė yra vyno kultūros, reiškiasi epocha. Taip yra. Ir lygiai taip pat jūs galite neigti, galite teikti, bet
šita karta, jaunesnė karta už mus gerokai, dabartiniai 40-mečiai ir taip toliau, jie jau, žodžiu, kitaip sakant, dar čia ir daug tų šnekų yra apie, dabar, pavyzdžiui, visi tie psichodeliniai narkotikai ir taip toliau, vėl jie skinasi kelią, vėl jie ieško kažkokių tai variantų tapti legaliais, nes, sakykime, nuo antro pasaulinio karo legalūs narkotikai buvo trys likę, tai yra kofeinas, nikotinas ir alkoholis. Dabar ieškoma kitų kelių, pradedant grybais, baigiant ten, nežinau, varlėm ir kuom tik tai nori, nes atsirado rimtos farmacinės kompanijos, kurios tai stumia. Tai va ir viskas. Čia, suprantat, mes galim slėptis ir pinigai, kažkurio atveju ir įsitikinimai. Kažkas, juk žmonės tiki įvairiausiais dalykais ir nėra absoliučių tiesų, jų nėra tiesiog. Viskuo galima abejoti. Ir kokį nors, tik yra labai paprasti atsakymai ir labai paprasti klausimai. Tai vat tas žmogus, kuris pateikė tą klausimą, jisai labai mėgsta paprastus atsakymus į klausimus ir labai norėtųsi ką nors nubausti ir nukryžiuoti, bet greičiausiai jam labai norėtųsi būti mildažytė, net ir pavairavusi išgėrus. Jolita, kad kutė tą patį klausimą, tai ar savo sūnų taip pat laikote narkomanų kartos atstovų klausė? Be abejo, jokios abejonės. Žinoma, kad tai. Nes tai yra tie vaikai, kurie, žodžiu, jie tikrai visada lengviau pasirinks parūkyti suktinę, negu kad ten išgerti ko nors. Aš taip manau. Klausimas labai geras žmogaus. Ar meilė brandesniame amžyje būna tokia pati aistringa, kaip ir jaunystėje? Ko reikia, kad taip būtų? Klausia, nes noriu sužinoti apie jūsų mylimąjį menotrininką Saulių. Jausmai neturi amžiaus, be jokios abejonės. Ir yragi nuostabi klasikinė pjesė Haroldas ir Modė, kur yra didžiulis amžiaus skirtumas, ar ne, kurią Gelžinytė vaidino, neatsimenu jau su kuo. Aš pati savo aplinkoje mačiau labai tokių nelygios meilės atvejų, kai moteris yra ženkliai vyresnė už, reiškia, už vaikiną ir atsimenu, kaip jisai iš didžiai eidavo per kiemą šalia tos moters, kuri mano akim buvo niekom neypatinga. Tai, žodžiu, aš manau, kad svarbu apskritai, kad meilė būtų gyvenime. Ir manau, kad va, jūsų kartos didžioji problema yra ta, kad jūs bijot skausmo. Mhm. Nes bet kokia gelmė, aišku, kad yra skausmas, bet kokia jausma yra rizika. Ir čia, žinai, sėkmė nebūtinai tau šypsosi ir nebūtinai tau pasiseks. Bet jeigu tu nebandysi, tai niekada nieko ir nesužinosi. Jeigu tu neatidarysi durų, tai nežinosi, kas už jų. Ir jeigu tu nepabandysi, nesvarbu, kiek tau metų. Tu gali galvoti, kad, turbūt man jau vėlu ir gal aš eisiu numeksiu dar vieną porą pirštinių ir paskui padėsiu jas ant soliuko ir jausiasi labai. Bet apie jūs dabar. Jūs dabar įsimylėjus esat. Aš visada įsimylėjus. Žmogų. Gerai, nes dabar aš įsivaizduoju. Aš visada įsimylėjus, Rolandai. Darbą, gyvenimą, ten aš įsivaizduoju. Ne, aš visada įsimylėjus. Visada. Žmogų, taip? Taip. Kokį? Kokį noriu. Save? Ne, aš nesu įsimylėjus savęs. Niekada nebuvau. Kokį noriu, tai reiškia, su Saulium pas jūs meilė? Turbūt, kad greičiau draugystė labai tokia rimta. Bet, kai jis atsiduria, pavyzdžiui, reanimacijoje, nes jam eilinis infarktas, tai tada pagalvoju, kad turbūt meilė. Tu, kuo toliau gyveni, tu aiškiau darosi, kad rytoj jam, už poryt man, tu, žinai, niekas jau nieko nebestebina. Ir žinai, aš tau papasakosiu dar tokį dalyką. Aš turiu tokį baisiai fainą draugą, homoseksualą, kuris vieną kartą paskambina man kokią, nežinau, penktą gal ryto, aš sakau, tu gal iš proto išėjai. Susitinkam Vingio parke, turiu pasakyti tau paslaptį. Nu, žodžiu, ta paslaptis buvo apie tai, kad jis yra infekuotas živ. Nu ir ką sakau, tai dabar ką, kristi ten žemės ir voliotis, nu ir gyvenk su to savo živ, ko tu čia dabar man rumži tas smegenis. Jis man pradėjo aiškinti, kaip jis to ir sakau, nebijok, nemirsi, sakė, kad aš kaip tik kalbėjau tada su AIDS centro vadovu, nes kažkokiai temai ruošiausi. Sakė, kad skirtumas tarp tų, kurie serga ir neserga, jeigu vartoja vaistus, išgyvenamumo yra vieni metai. Nu žodžiu, paskui paaiškėjo, kad tas testas yra neteisingas ir jo išlygiai egzaltuojate tokie jausmingi ir taip toliau sakė, Edita. Tada, kai aš pažvelgiau mirčiai akis, aš supratau, kad svarbu yra tik tai meilė. Mirčiai akis. Ir aš negalėjau nepritarti. Nes iš tikrųjų, tik tai meilė ir yra. Tik tai meilė ir išlieka. Nes ar ta sauja pelenų supilama į vandenį, ar į urną, ar tu palaidojama su kūnu, ar tavo atmintis ten lieka, ar nelieka,
Tai viskas yra tik tai emocijos, kurias tu išspinduliavai per savo gyvenimą. Ir tu kam nors rūpi, arba tu nerūpi niekam. Vat ir viskas. Čia nieko kito nėra. O norisi rūpėti visą laiką? Ai, žinai, kartais atrodo, kad visai faina ir nerūpėt. Taip galvojat? Aš galvoju. Aš galvoju, pavyzdžiui, kartais, kad gal būtų įdomu visai pakeisti gyvenimą. Bet tik tai man labai būtų gaila nematyti, kaip auga anūkai. Tai va, dalykas, kur, žodžiu, kur... Sustabdo jūs nuo pokyčių. Bet aš galvoju, kad man, pavyzdžiui, visai gal būtų įdomu išvažiuoti kokią Meksiką pabandyti pagyventi. Arba kur nors Lotino Amerikoje. Nors aš niekad ten nebuvau, tik Meksikoje buvau. Ir gal aš visai nesusigaudau, aš ją susigalvojau. Čia, žinai, kaip... O jums tiktų? Olele Čikos? Man labai patiko, žinai, tokie labai du religingi žmonės, kur aš sakau, žinot ką, aš noriu jūs nusivežti į Jeruzalę. Mm-hmm. Bet jiem jau daug metų, 80, suvirš, 6 kokie. Aš sakau, jūs taip giliai tikit ir jums bus taip įdomu praeiti tą kryžiaus kelią ir pamatyti Jėzaus nukryžiavimo bažnyčiai ir visus simbolius ir taip toliau ir taip toliau. Ir jie nesutiko su manim važiuoti. Žinai, kodėl? Nenori susitikti su savo fantazija ir kaip čia herojais, sugadinti fantazijas. Taip, jie yra susigalvoję taip. Savo tikėjimą, savo simbolius ir jie žino savo Jeruzalę, jiems nereikia jokios realios Jeruzalės. Tai žinai, tai čia man su ta Latino Amerika. Jo, geriau turėt fantaziją kažkokią, ar ne? Oh my god. Bet mėnesių dviem išvažiuoti, dabargi madinga padirbti ir paskui dviem mėnesiam išvažiuoti kažkur tai užsikrauti ir vėl grįžti. Taip, aš galvoju, kad aš norėčiau tai daryti, bet tegul dabar susitvarko... Pasaulis. Ne, visų pirma, tai tie COVID-ai visi iš tikrųjų labai varžia. Antras dalykas, iš tikrųjų, atrodo neramu išvažiuoti, kai Ukrainoje... Yra tokia situacija. Ne aš ten ką padėsiu, ne aš ten ką padarysiu, bet vat atrodo, kai esi namuose, jeigu reiks, tai kažką padarysi, bet niekogi nepadarysi, bet negali pasitraukti. Bet galima padėti, nu, yra visokie dalykai, aukojimai, taip toliau panašiai. Tai čia yra mažiausia, ką galima padaryti. Na, kitas dalykas, subūdimu. Gal tai yra ir daugiausia, ką galima padaryti, nes kartais yra geriausia nesipainiot po kojom. Rugilė Kairytė klausė jūsų, ar palaikote LGBTQ+ bendruomenę? Ne aš palaikau, ne aš nepalaikau. Aš turiu galybę draugų homoseksualų, aš turiu draugių lesbiečių, kurios augina vaikus, neaugina vaikus. Vienos jų gyvena viena su kita, kitos jų gyvena ten, sakykim, su vyrais, kurios visą gyvenimą apgaudinėja. Aš mačiau visokiausių tų situacijų ir man tai atrodo, kad tai yra tiesiog žmonės. Aš nematau jokios skirties. Ir nematau, žinai, man atrodo, kad tos problemos, kurios kyla, tai kaip kažkada tai buvo apie žemės pardavimą užsieniečiams. Ar reikia parduoti žemę užsieniečiams, ar nereikia. Ir atsimenu, kaip vienas toks įsikaršiavęs žmogus plėšė ten litus studijoje ir sakė, štai, jūs matote, kaip jūs jos deginat ir jūs mūsų šventą žemelę kažkam išparduodat. Tai man atrodo, čia at, kažkokia panašita problema, kurios iš tikrųjų realiai tai nėra. Jos tiesiog nėra. Nes visada tų žmonių buvo, tik tai gal nereikia iškelti tų žmonių poreikio aukščiau už visuomenę. Tai prasme, jeigu jų yra ten 10 ar 5%, nu, tai jie maždaug tiek pat domina visuomenė, kokie nors veganai ar dar kokie nors, tai... Ne, labiau gal čia už tai, kad jie nori tokių pat teisių kaip visuomenė. Gal jaučiasi truputėlį... Na, žinot ką, aš dabar vat galvoju, pavyzdžiui, apie savo bičiulės arba ten bičiulius, nu, sakykime, mano amžiaus ir taip toliau. Nu, aš neįsivaizduoju, kad joms nebūtų būdo susitvarkyti savo tarpusavio turtinių, emocinių, finansinių ir kitokių reikalų. Aš su tavim galiu pasimt paskolą ir nusipirkt būtą. Yra racijos. Tai... Net nebūtina kartu gyventam. Ir kitas dalykas, jeigu tu gali nueiti pas notarą ir susitvarkyti tos reikalus, tai kodėl būtinai reikia nueiti į santokų rūmus pas notarą, nes ten irgi yra notaras. Tai, bet šita dalis visuomenės, sakykime, mano amžiaus žmonės, jie nebekelia jokios problemos, nes jiems jos nėra. Čia matyti yra jaunų žmonių ir galbūt net irgi raiškos klausimai ir taip toliau. Mūsų partneriai fantazijos.lt klausė jūsų. Nuolatinis partneris laidoj. Kokie sekso žaisliukai būdavo tarybiniais laikais? Ar turėjot nors vieną? Turbūt visi, kas turėjo fantazijos, turėjo ir sekso žaisliukų. Tik jie buvo, sakykim, nespecialiai tam pagaminti. Jeigu turėjo tokį poreikį. O šiaip aš turiu tau papasakot apie vieną savo siužetą. Tada aš dirbau vakaro žiniuose žodžių reporterį ir atsirado sekso prekių parduotuvės ir jos buvo labai madingos ir naujos. Nu ir žodžiu, vieną tą parduotuvę apvogė ir aš nuvažiavau filmuot, kogi ten, reiškia, prišvilptų iš tos parduotuvės. Ir aš atsimenu, kaip šiandien. Aš šventai tikėdama, kad viską gerai darau, paskutinį sakinį parašiau tokį.
O vibratorių nugvelbta tiek, kad vibruotis galėtų pusė Vilniaus. Ir man atrodė, kad viskas gerai. Ir visą tai išėjo eterį, neimk į galvą. Žodžiu, ir paskui kitą dieną iš manęs visi kažkodėl labai juokiasi, bet aš nesupratau, kodėl, nes man atrodė, kad aš iš esmės aprašiau situaciją. Klausykit, kalbant apie tuos dalykus, mūsų partneriai ir dovanų jums atsiuntė. Dovaną atsiuntė išties smagę. Palaukit, pradėsiu nuo mažesnės. Kortos. Kortos yra su pozom viso, įvairiausiam, žodžiu. Bet aš... Žinai, ką aš tau pasakysiu apie tas pozas ir apie tas kortas. Supranti, kai tau yra 16, 18, 20, nu, iki 45, tai yra prasminga dovana, bet ją paskui atlikti yra iššūkis brandus. Čia... Bet gal bus joksai iššūkis, tada, žinok, čia reikės truputėlį pasportuoti, šią savaitę ruošimės būtent šiai kortai. Ir čia dar dovana. Štai. Greta, kaip teisingai vadinasi? Stimuliatorius. Taip. Čia yra stimuliatorius. Filme buvo Seksas ir miestas vienas populiariausių dalykų. Supratau. Žodžiu, nepasakus daugiau, yra instrukcija, linkėjimai nuo mūsų partnerių ir draugų. Tai palaukit, tai o kur pilinkui tada guminė moteris? Ne. Guminė moteris čia mano reikalas. Bet ir, aš tau apie tai irgi turiu istoriją. Apie guminę moterį? Taip, mes, žodžiu, atėjo mūsų ten pagalbininkė ir sako, klausyk, bet pas jūs visi buteliai nuo nealkoholinio vyno, nu jau visai nusigyveno, sako, kitas etapas, jau tik tai guminė moteris. Ir pilinku sako, neimam taip aukštai, ją dar prisipūst reikia pajėgti. Išdrys, kad verti duris į paslapčių kupiną malonumų pasaulį. Surišimai, dominavimas, disciplina, nuolankumas, sadomazo. Viskas tam, kad tu perkeltum savo malonumų lygį į kitą levelį. Fantazijos.lt. Nenustokite žaisti. Labai irgi garsiai nuskambėjo jūsų interviu. Editos ir Beatos, kuris pagal Google paieškas buvo pirmoji. Vietoje buvo daug nusiskundimų, įvairiausių buvo nuomonių. Tik aš tavęs paklausiau, kodėl ten tavo kojytė yra sukruvinta. Tu sakai, aš skutausi kojas. Tai būdama feministė ir žodžiu, propaguodama laisvę ir feministinės vertybės, kojas vis tiek skuti. Kartais skutu, kartais neskutu. Čia irgi feminizmas yra apie tai, kad tu darai taip, kaip tau norisi. Kaip jūs jautėtės pati padarius tą interviu? Niekaip aš nesijaučiau, nes visų pirma, ta beta man nieko neatsakinėjo nei vieną klausimą normaliai. Aš jos vienai papeinu ratą paklausiu, kitaip atveinu ratą paklausiu. Ir kad jinai man būtų pasakius, pavyzdžiui, kad jai ten pasipiršo tas jos vaikinas, aš būčiau paklausus, bet jinai man to nesakė, tai iš kur aš galiu žinoti. Mes einam per kiemą, aš sakau, kodėl tavo kojas sužalota, jinai sako, skutau kojas. Tai aš klausiu, jeigu jinai feministė, tai kodėl jinai skuta kojas? Iš to padaroma baisi istorija, nors aš to paties klausiau. Aš paklausiu, tai iš kokios tu šeimos, kažkodėl pasirodo, tai yra baisiai neetiškas klausimas. Kitas dalykas, kad aš nemaniau, kad tas siužetas yra pavykęs. Ir aš apskritai galvojau, kad jo nerodyt. Bet aš išvažiavau per naujus metus į Dubajų. Ne į Dubajų, į Stambulą. Ir išsijungiau telefoną. Iš viso. Ir žodžiu, o Hebra sumontavo ir įdėjo. O telikas praleido, nes niekam netrodė, kad ten kas nors baisaus. Ar tave kas nors... gniuždė vaikystėj, ar tu patyrėjai kokias nors siaubingas psichologinės traumas, tave kas nors žemino, kas nors trypė tavo kaip moters orumą, iš kur atsirado tas poreikis feminizmui? Bet aš jaučiu, kad jūsų klausimas kilo labiausiai iš to, kaip jūs matot feminizmą. Man atrodo, kad feminizmas visų pirma yra apie lygias moterų ir vyrų teisės. Nei man nuo to interviu geriau, nei man blogiau. Sakau, jo galėjo nebūti ir man visiškai tas pats. Ir tikrai jau nematau ten jo kokių reikalų įsižeidinėti, jo labiau, kad nuo įrašo iki transliacijos praėjo 4 mėnesiai. Jis turėjo mano telefoną, jis turėjo redaktorės telefoną, buvo galima paskambinti. Galų gale paties interviu metu buvo galima sakyti, kad man nepatinka ir aš nekalbėsiu. Ir aš neatsakinėsiu, ką pavyzdžiui Sipavičius pasakė, ką Nomeda pasakė. Man nepatinka šitas klausimas, aš jį neatsakinėsiu. O kiek pati kartų per savaitę mylėsi vidutiniškai? Nu čia toks labai... Nu kodėl, intimus. Bet kalbė apie tai kasdien. Tai kiek kartų mylėsi, klausiu tavęs. Ne, aš neatsakysiu šitą klausimą. Šiek tiek o kiek kartų apie tai kalbi? Jeigu man labai įdomu, ką nors sužinoti apie savo vaginą, nu tai aš apie ją ir išsiaiškinu. Bet needukuoju aplinkui savo 4 kaimiečių kaimynų.
Yra labai paprastas dalykas. Dabar mes paimkim bet ką. Jau aš nekalbu apie tai, kad visi yra krepšinio varžybų ekspertai. Bet tai gali būti bet kokia teisinė situacija, eismo situacija, bet kokia. Ir leisk visuomeniai nuteisti. Taigi ar tu įsivaizduoji, su kokiu entuziazmu pasiraitoja rankovės, jeigu tu klausi nuomonės, taigi jis būtinai ir pasakys. Nors jam nei ten rūpiniai, jis iš tikrųjų labai palaiko kurią nors pusę. Vita klausia, kaip jaučiatės žemindama savo pašnekovus? Ne, aš tikrai jų nežeminu ir niekada nežeminau. Neįmanoma pažeminti žmogaus, kuris nesijaučia pažemintas. Tai čia yra, taip sakant, vidinių nuostatų klausimas ir kurioje vietoje kas pažemintas. Jeigu tu nesugebi atsakyti į nei vieną klausimą, tai aš nežinau, ar čia yra pažeminimas. Ar tu mane dabar pažeminai, padovanodamas man tą daiktą? Aš tikiuosi, aš palaiminu jūs. Jeigu ką, jūs išbandykit, nepatiks, jūs man skambinkit. Jūs apkeisit. Be problemų. Ne tai, kad apkeisiu, aš naują padovanosiu. Supratau. Galėsit palyginti. Supratau. Rugilė Kairytė klausė, kokia jūsų nuomonė apie feminizmą apskritai? Aš manau, kad feminizmas yra iš tikrųjų reikalingas ir reikšmingas tos situacijose, kai jis yra reikalingas ir reikšmingas. Tai čia vėl yra toksai delikatus klausimas. Aišku, kad aš nekalbu apie visokias ten balsavimo, lygiateisiškumą ir taip toliau. Ir aš niekada dabar gyventama Lietuvoj, ir net ir sovietmečių, net norėtųsi labiau nelygių teisių anuo metu, ar ne, nesijaučiau niekaip nei diskriminuojama, nei kaip nors, kad pažeidžiamos mano teisės. Yra šalių, kur tikrai reikia kovoti už moterų teisės. Ir tai nebūtinai Afganistanas, ir tai nebūtinai net Indija, kur nuotakos vis dar deginamos kartu su savo vyrais. Tai yra žmonos. Bet tai yra net ir Vidurinė Azija čia pat. Tadžikistanas, Uzbekistanas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai ten yra tikrai rimtų problemų. Galų gale, aš manau, kad tų problemų yra ir žodžiu, dar ir žymiai čia kur nors arčiau. Tose šalyse, aš suprantu, vakarų valstybės, kur viskas vyko kitaip. Bet tose postsocialistinėse valstybėse. Suprantat, kitas dalykas, šitie judėjimai yra apmokami. Jie yra apmokami, žmonės gauna už tai atlyginimus. Jie vykdo programas. Tai yra tas pats, kaip kokie socialiniai darbuotojai ir taip toliau. Tai aš esu apie feminizmą kuo geriausios nuomonės ir galvoju, kad moteris turi lygiai tiek pat smegenų kaip ir vyrai, turi lygiai tokias pat teisės ir viskas yra labai gerai. Tik negalvoju, kad tai yra šventa karvė, apie kurią negalima kalbėti, kurios negalima kritikuoti ir kai pasakai žodį feministė, tai visiems reikia krist ant žemės ir voliotis. Vienoje laidoje esate sakiusi, kad moteris šiandien nebemoka aukotis dėl vyrų. Ką turėjote omeny? Aš manau, kad vis tiek moteris yra tas katalizatorius namuose, aplink kurią viskas sukasi. Ir kai mamos nuotaika gera, tai ir vaikų gera, ir vyro gera. Happy ir visiems wife, yra, happy tai, life. Tai, senas geras posakis. Tai visiems tas yra aišku. Kad taip būtų, tai kartais reikia patrumpinti savo poreikius. Ir kartais reikia kitaip planuoti dieną, kitaip dėlioti prioritetus, negu paprastai tai daro vyras. Yra nuostabu, kai vyrai dalinasi ten naštą, dalinasi visokius kitokius dalykus, bet vis tiek visas tas emocinis fonas ir visas tas emocinis laukas priklauso nuo moters. Dažniausiai. Galbūt yra išimčių, bet tai greičiau išimtis negu taisyklė. Ir ta kiekviena moteris žino. Lygiai taip pat, kaip moteriai yra duota dovana gimdyt, kurios kol kas niekas nepakeitė. Tai lygiai taip pat ir tas emocinis laukas yra vis dėlto moters sukūriamas namuose. Ir net nebūtinai tai yra, žodžiu, ta mama, kuri vat paskutinės kartos, tai galbūt kokia nors močiutė, kuri yra šaknis viso šeimos ir aplink kurią ten visi bimbė. Tu neapgausi gamtos. Tu negali pameluoti Dievui. Tu gali pameluoti socialiniuose savo tinkluose. Bet Dievui ir likęs vienas pats vakarė prieš save, tu nieko nepameluosi. Taip yra. Enrika klausia. Klausimas pačiai iš jūsų pačios pokalbio laidos. Kiek kartų per savaitę užsiemate seksu? Čia, žinai, vaikeli, mano amžiui jau kaip pasiseka. Turi labai daug sukrist kortų. Taip, tai žodžiu. Bet turiu pasakyti, kad tėvų... Žinai šitą labai gerą pasakymą? Tėvų ne... Ne, tu žinai, kad tėvų seksas egzistuoja, bet niekados nenorėtum jo pamatyti. Aš manau, kad aš ponia Erikai pakankamai išsamiai atsakiau. Vita klausia, Edita, ar tave, iš tos pačios situacijos dabar interviu, Edita, ar tave kas nors vaikystėje gniuždė, ar tu patyrei kažkokią siaubingą psichologinę traumą, ar tave kas nors žemino?
Be abejo, daugybę kartų. Bent jau mėgino tai padaryti. Ir yra buvę, kai pasisekdavo, ir yra buvę, kai nepasisekdavo. Ir aš manau, kad šitos patirtys irgi yra labai reikalingos. Nes jeigu tu gyveni vien tik teigiamoje aplinkoje, kur tau už nieką nereikia kovoti, kur tavęs niekas netraumuoja, kur tau niekas net neprieštarauja, tai tu nepažįsti daugybės jausmų, tu nepažįsti viso spektro. Ir tu net nežinai, ką reiškia žodis apsiginti. Arba tu nežinai, ką reiškia žodis nepatikti. Ir tu išmoksti gyventi tada, kai tu nepatinki. Ir supranti, kad nuo to niekas nesikeičia. Ir kad tu gal dėl to dar daugam ir labai, labai patinki. Viktorija klausė jūsų, ar jūs klausiausi jūsų laidos, ar da aš paklausiu. Tai ir depiliuojat kojas. Kaip kada? Kaip kada, bet dabar buvau nuėjusi du kartus ir pašalinau plaukus lazeriu, bet aišku, nieko nesugebu daryti sistemingai. Ir čia dar vienas mano atradimas. Kodėl taip norima įtraukti į grožio industriją vyrus, ar žinai? Ne. Todėl, rinka išplėst. Ne. Tai rinka išplėsta, aišku, bet jeigu vyrui pasakė, jums reikės šalinti plaukus, ten, nežinau, nuo krūtinės bileko, 10 kartų, tai jis 10 kartų kaip durnelis ir nueina. O moteris nueina... Du kartus arba tris paskui žiūri, kad gal jau čia visai žiūrėk nieko, čia biškai dar pasiskusiu bus gerai, arba pasidepiliuosiu su vašku, o dabar man liks tada nuo tų 7 kartų va tiek ir tiek pinigų, tai bus sijonas, 4 kg bulvių ir dar to yra nuo. Tai va, tai su mano depiliacija išėjo va šitaip. Tai bet aš dar vis turiu planą, kad aš dar nueisiu ir pabaigsiu tą visą, žodžiu, iki sezono pradžios, bet jau pradėjo šiltoras. Turiu dar vieną dovaną. Ar mėgstat sušius? Mėgstu, žiūrint kokius. Skanius. Bet ten gal sašimi ir sušiai. O ten jūs galėsite išsirinkti pati. Mūsų draugas, kolegos, Sushi City turims čekį dovanų. Prašau. Ačiū. Įteikiu už tai, kad taip kaip čia nori ir sąžiningai atsakinėjote visus klausimus. 50 euriukų. Galima visai normaliai papatauti. Nemažai tikiuosi. Taip, ką tu puikiu. Ne, šitoks restoranas, kur tenai, žinokit, dar sukaupu ne vienam. Šiandien mūsų laidos draugas Sushi City dovanoja mūsų svečiams tokius va, dovanų kuponus, su kuriais jie galės išsirinkti savo mėgstamus ir jiem patinkančius sušius tiek Vilniuje, tiek Kaune. Asortimentas yra labai platus, tad savo skonį ras net ir pats tikriausios gurmanas, pačių skaniausių sušių. Viskas iš ties labai paprasta, tokių čekių ir jūs galite įsigyti. Labai paprasta jų programėlėje kelių paspaudimo būdu arba užsukit į svetainę sushisity.lt. Užsukit šiaip apsižvalgyti, pasižiūrėkit, kas jums patinka, užsakykit savo ir skanaukit. Ir iš tosiu paslapti, trečiadienis būna 20% pigiau viskas. Skanaus. Kada paskutinį kartą vartojat alkoholio? Per naujus metus. Kodėl taip seniai? Todėl, kad nutariau, kad nevartosiu alkoholio. Iš pradžių galvojau, kad vartosiu, nes galvojau, bet visiem plepėtojam ant piktumo. O paskui pagalvojau, ką man viso to reikia ir ką man reikia, kad... Bet tai nėra koks nors mano galutinis apsisprendimas ir kad čia dabar aš niekados jo nevartosiu ir čia niekados ir čia buvo rytimasis nuo kalno ir mane sustabdė uola, į kurią aš ištiškau ir dabar surinkite mane. Ne, aš tiesiog nutariau, kad aš nenoriu jo vartoti ir nevartoju ir viskas. Koks būtų jūsų palinkėjimas Lietuvai? Aišku, pirmiausia, tai saugesnės geopolitinės situacijos. Antras dalykas, susivokt, kokie mes esam laimingi, kiek mes daug visko turim, ir išmokt pagaliau iš tikrųjų vienas kitą mylėt. Nešnekėt, kad mylim, bet mylėt. Su visom nuodėmim, su kaltėm, nes aš dar iš bėdų turgos to pasakysiu. Vis būdavo tokių žmonių, kur ieško, kam jie galėtų skirti savo šventą paramą. Tai aš sakau, žinot, kai mes rasim du angelus, sėdinčius laiptiniai ir graužinčius vieną džiuvėsi, mes būtinai jums paskambinsim. Tai aš tik noriu pasakyti, kad idealių žmonių nėra, jų nebūna ir nereikia, kad jų būtų. Nes tu įsivaizduok, išeini vieną dieną į gatvę, visos panos gražios, visos ilgom kojom, visi vyrai vyriški, senų nėra, sergančių nėra, visi viens kitam ačiū, prašau, atsiprašau, niekas nesikeikia, niekas... Taigi iš nuobodulio būtų galima tą pačią akimirką nusišauti. Ponės ir ponai, Edita Mildažytė, aplodismentų!
O galiorka ploja. Kad viskas tau sektųsi veikiamai. Kad jum, daug dieve, brangus, mylimiausias, kad daug kelionių, kad jūs turėtumėte gyvenimą savo svajonės išvažiuoti kažkur. Aš viską padarysiu. Svarbiausia, žinok, reik daryti. Nes pašnekė, tai yra viena. Jo, jūs mokat daryti. O jūs čia kaip čia išgazino, gal čia dydis? Niek čia manęs negazino, bet bukramus. Žiūrėkit, naudojama dalis tai yra šita. Aš gal čia mažai supažindinau. Žinok, moku skaityti. Ar ne? Aš dievui, labai gerai. Wand massager, jo. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.